Jau netrukus Europoje skirtingų įkroviklių neliks, karaliaus tik vienas USB-C. Europiečiai, nepirkdami skirtingų įkroviklių, galės sutaupyti apie 200 milijonų eurų, sako ryšių reguliavimo tarnybos atstovas Virgilijus Stundžia. Direktyva žemynė įsigalios jau šių metų gruodį, tačiau keisis ne tik įkrovikliai. Atsiras naujos piktogramos, o pokytis greitai palies ir kompiuterius. Vartotojams yra ir patogumas, yra suskaičiuota ES, kad vien jau įkrovikliam vidutiniškai vartotojai galės sutaupyti per metus ES vartotojai apie 250 milijonų eurų, vien dėl to, kad nepirkdami tų bereikalingų įkroviklių. Iš kitos pusės reikia neužmiršti, įkrovikliai ir elektroninės atliekos, tai jeigu jos naudojamos tie įkrovikliai efektyviai ir jų nereikia kiekvieną kartą su įrenginiu naujo pirkti, tai yra suskaičiuota, kad vidutiniškai apie 100 tūkstančių toną elektroninių atliekų. Atkreipiu dėmesį, kad elektroninės atliekos yra labai sunkiai perdirbamos ir brangiai ir kainuoja ir dėja daugelį atvejų yra išmetamos, o jeigu jos yra ten kažkur tai sudeginamos ar kažką, tai daug kenksmingų medžiagų yra išskiriama. Suvienodinus įkroviklius vartotojus pasitiks ir dar vienas pokytis. Tiek elektroninėse parduotuvėse, tiek fizinėse atsiras specialus ženklas – piktograma. Pagal ją bus matyti, ar perkant įrenginį yra įkroviklis ar ne, bei koks įkrovimo galingumas. Atsiras daugiau aiškumo, to aiškumo net ir nuotoliniu būdu, pavyzdžiui, perkant elektroninėje parduotuvėje, bus iš karto aišku, ar yra įpakavime, ar yra įkroviklis, ar jo nėra. Ir bet kuriuo atveju bus nurodyta ant įpakavimo ir instrukcijoje, kokio konkrečiai įkroviklio, nemažesnio galingumo, kokio įkroviklio reikia, ne, kad būtų efektyviai įkraunamas tas įrenginys. Anot elektroninių ryšių reguliavimo grupės vyr patarėjo Virgilijus, vienodį įkrovikliai palengvins ir europiečių keliones. Kiekvienam reikėdavo tą įkroviklį skirtingą. Jeigu vaikas turi Siemens telefoną, jam reikia Siemens įkroviklio ir dar priklausomai nuo kokio modelio. Jeigu reikėdavo Nokios įkroviklio, tai jau bejo niekaip. USB-C įkroviklio jungčiai tiks telefonai, ausinės, planšetės, pelės, klaviatūros ir daugelis kitų radio ryšių įrenginių. O nuo 2026 visi nešiojamieji kompiuteriai irgi turės būti pritaikyti USB-C įkrovimui. Europos Sąjungos erdvėje, jeigu oro uoste esate, tikrai nesikeis ir šiai dienai tiek, kiek teko keliauti ir visi oro uostai yra bent jau tą seną, vadinkim, populiarią USB-A jungtį turi. Tame gale bus USB-C, tai kokios problemos? Tiems, kurie kaip tik dairosi naujo telefono, klausime specialisto, ar verta palaukti pusmečio, kada visi įrenginiai jau bus su naujais įkrovikliais, o gal neprašausime pirkdami įrenginį jau dabar. Tada, kai reikia, tada tas telefonas arba koks kitoks įrenginys gali būti perkamas šiandien. Aš nežinau, kokie 95 ar 99 procentai tų įrenginių jau yra, pritaikyti tam bendram įkrovikliui. Įvykus šitam reguliavimui įsigaliojus, bus daugiau informacijos.